Sveiki visi, mano vardas Paulius ir su jumis socialinių tinklų tarnybos paruoštos socialinių tinklų žinios. Ir šiandieną mes aptarsime, kokios publikacijos labiausiai krėtė socialinių tinklų padangę ir ko jūs prikėlėt į Demiko subreditą nuo paskutinės STT laidos. Suši, gavykė. Ką veikia su šiandien? Šio epizodo partneris ir vėl yra banko sąskaitos alternatyva Bankera. Nemokama asmeninė mokėjimo sąskaita, nemokami pervedimai Lietuvos ir Europos SEPA šalių bankus ir nemokama mokėjimų kortelė, kurios siuntimas irgi nemokamas. Kiek vėliau aš jums papasakosiu, kaip reikia ją užsisakyti ir kokie yra kiti Bankera privalumai. Gerai, follow-up, Rimkenzo ir Viršilos kovai nedarom, bus tikrai kažkokių memų subredyti, tada ir pažiūrėsim. Kol visas pasaulis neužsičiaupė apie princo Hario ir Sasekso kunigaikštienės Meghan Markle interviu pas Oprah ir nenustoja daryti memų iš visų Oprah reakcijų. What? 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 Hold up. Oh, hold up. Wait a minute. Wow. Ooh. Oh. Dieve, kaip neįdomu. 17 milijonų žiūrovų gyvai. Ar jūs juokaujat? Vienas TikTokas labai sudomino net 9 milijonus platformos vartotojų. I'm about to tell you all about Prince Harry's father. Spoiler alert, it's not Charles. See Prince William? He looks just like Charles. But Harry? Not a chance. Being a redhead is genetic. And Charles was a brunette, and Diana was a blonde. So where does that redhead gene come from, you ask? The answer to that is Mr. James Hewitt. James Hewitt was Diana's riding instructor, and they had a 5-year affair while Diana was married to Charles. It also happened to take place around the same time Harry was born. And if that's not enough proof for you, take a look at this. Or this. Or this. Čia jums sąmokslo teorijos kūro iš į karališką degantį šiukšlių konteinerį. Pirmą kartą tarptautinio IKEA piešinių konkurso sukurk svajonių žaislą laimėtoja tapo mergaitė iš Lietuvos. 9 metų Liepa gyvenanti Gargždų rajone sukūrė žaislą, kurį jau greitų metų bus galima įsigyti viso pasaulio IKEA parduotuvėse. Jos mėlynas pliušinis katinas buvo atrinktas iš daugiau nei 66 tūkstančių vaikų piešinių. Katinas į Lietuvą atkeliaus jau šį rudenį. Seniai prikočiu socialiniai tinklai. Fuck off, čia yra labai miela naujiena ir kitas katinas pasirodys prekyboje, aš jį tikrai nupirksiu sušį. Standartiškai, o subreditas, ta stebuklinga akimirka, kai jis supranta, jog ranka priklauso ne priešui, o draugui. $140,000 teigiamų atsiliepimų greičiau nei per savaitę. Kažką panašaus mes esame jau turėję STT. O gal planavau, bet neįdėjau? Va, prieš 5 mėnesius. Yra toks iššūkis, kurio metu pakabinate ranką virš savo šuns, taip lygiai glostysite, bet iš tikrųjų neglostote. Kažkas tai išbandė su savo papūga ir buvo be galo miela. Nesėkmingiausia visų laikų sėlinanti ataka buvo labai sėkminga mieliausiame Reddito polapyje su 105,000 teigiamų atsiliepimų per kelias dienas. Muzikinės naujienos. Twitter vartotojas Eldaras atkasė seną Jacko Harlow vaizdo įrašą, kuriame matyti ankstyvoji žymaus reperio kūryba. Jacką Harlow jūs greičiausiai žinote dėl jo kūrinio What's Poppin. What's poppin'? Brand new whip, just hopped in. I got options. Jau sekančią dieną Jackas savo asmeninėje Twitterio paskyroje persidalino 11 sekundžių ištrauką iš klipo ir juokavo vis tiek vienas rimčiausių gabalų, kokius esu parašęs. Pilnas klipas susilaukė 2,5 milijonų peržiūrų, o trumpesnė iškarpa buvo peržiūrėta 4,5 milijonų kartų. Jei sumirksėsite, galite ir nepastebėti, bet pro internautų akis neprasprūdė nuostabūs Jacko draugų šokių judesiukai greitai patapo memais. O
šiaip, kodėl kai kuriuose kadruose yra bičas su ofisinė kėdė? Bet įdomiausia yra tai, jog būtent šis klipas iš gilaus miego pažadino du didžiausius žanro atlikėjus – Drake'ą ir Kendricką Lamarą. Drake'as po vienu iš pasidalinimų pakomentavo, jog kūrinys yra kietas, o Kendrickas Lamaras ant publikacijos paspaudė patinka ir tai buvo vienintelis Kendricko paskyros suaktyvėjimas nuo 2019 gruodžio. Iš karto po to Jackas Harlow savo asmeninėje Instagramo paskyroje pasidalino istoriją. Tai tiek te reikia, kad didieji atlikėjai pastebėtų mano kūrybą? Manau, kad atlikėjas supranta, jog dabar jis privalo atgaivinti šį gabalą. Šiuo metu bene populiariausio pasaulyje youtuberio Jimmy Donaldsono, visiems geriau žinomo MrBeast slapyvardžių kolegos Karlas Jacobsas ir Chrisas Tysonas įsiamžino pastarojo Twitterio paskyrą. Ir kaip matote, kairėje esantis Chrisas dėvi legendinius 1992 Barcelonos olimpinio bronzo kita svajonių komanda pramintos Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės marškinėlius su skeletu ir trispalve. Nors tuos marškinėlius prieš tai dėvėjo Phoebe iš draugų, Jonah Hill ir, man atrodo, Richardas Bransonas, ir jie visi trys yra daug didesnės žvaigždės negu Chrisas, vis tiek yra labai smagu pamatyti Lietuvos vardą tokiomis aplinkybėmis. Vienu nuėjimu pasaulio čempionu skelbiamas šis žmogus. Šeši su pusė milijono peržiūrų ir 145 tūkstančiai teigiamų atsiliepimų Reddite per 10 dienų. Apie šitą jau tikriausiai kalbėjo visi naujienų portalai ir dar žiniuose rodė, bet manau vis tiek verta paminėti. TikToko vartotojas Modnik 20 kažkur Moldovos laukuose benzinu apipylė ir padegė penktos kartos BMW automobilį su lietuviškais valstybiniais numeriais. Labai apgailėtina ir velniškai neįdomu, bet 18 milijonų TikToko vartotojų su manimi greičiausiai nesutiktų. Na, jeigu taip tiksliau, tai 18 milijonų peržiūrų turi tas klipas, kuriame bičas pila benzą ant automobilio, ir dar 1 milijoną tas TikTokas, kuriame automobilis actually dega. Tai sakyčiau toks šiek tiek nusivylimas. Kalbant apie lietuviškus valstybinius numerius, this just in. Trečiadienio vakarą Vasilkivo oro bazėje Ukrainos oro pajėgų naikintuvas MiG-29 iš 40-osios taktinės aviacijos brigados susidūrė su Volkswagen Touran automobiliu. Aš nesuprantu, kokiam psichą mes savo automobilius pardavinėjom. Kovo 9 dieną į Reddit buvo patalpintas šis iš koto verčiantis virtualios realybės skrydžio simuliatoriaus klipas. Man atrodo, man sulūžo smegenis. Šiai dienai įrašas turi virš 140 tūkstančių apvautų. Prieš mažiau nei savaitę Instagramo vartotoja Karen Cheng sukūrė kelis labai linksmus mokomuosius vaizdo įrašus pavadinimu žemo biudžeto dronai arba ką daryti, kai vietovėje dronai yra uždrausti. Tai gudrus filmavimo triukai, kaip kitomis priemonėmis imituoti filmuotą dronų medžiagą. Štai yra šių mokomųjų vaizdo įrašų kompiliacija. Reddite 160 tūkstančių teigiamų atsiliepimų per porą dienų, o Karen asmeninėje Instagramo paskyroje virš 2 milijonų peržiūrų. Sporto naujienos. Ispanų naujienų portalo Sur sporto redaktorius Juanas Calderonas savo asmeninėje Twitterio paskyroje kovo antrą dieną pasidalino šiuo vaizdo įrašu. Klipas Twitter'yje buvo peržiūrėtas virš 3 milijonų kartų, o mano kolegos Hario Zenkovo pasidalintas Facebook krepšinio entuziastų puslapyje baudos aikštelė surinko dar 200 tūkstančių lietuviškų peržiūrų. Pridėkime dar pusę milijono Instagramo paskyroje Look at this Russian ir regbolas, regbio ir krepšinio mišnys, panašu, jog daugam buvo tikras atradimas. To pasekoje Juanas suskubo visus informuoti apie šio susistumdymo ištakas ir siurprizas, jis kilęs iš Rusijos. Oficialiame regbolo federacijos tinklalapyje rašoma, jog sportas egzistuoja jau virš 30 metų, oficialios sporto šakos
statusą įgavo 2003 lapkričio 13-ąją. Tarp kitko, radau, kad Kelmės imtynių sporto klubas Kelmė Wrestling dar 2019-aisiais treniruočių metu irgi pažaisdavo regbolą. Ispanų sporto žurnalistas taip pat pastebėjo, jog regbolą labai primena dagestaniečių krepšinis, kurį žaidžia Kabibas Nurmagomedovas su savo broliais ir draugais. Lietuviška fintech įmonė Bankera – banko sąskaitos alternatyva. Prisiekiu susirimavo tikrai neplanuotai. Jei už mokėjimo korteles vis dar mokate mėnesinius aptarnavimo mokesčius bankams ir dar nesate išbandę finansinių technologijų produktų, dabar yra puiki proga tai padaryti. Virtualias ir fizinės Visa debetinės korteles, kurių išdavimas ir siuntimas yra nemokamas, susiesite su nemokama lietuviška IBAN mokėjimo sąskaita, kuriai netaikomi jokie mėnesiniai mokesčiai. Ir galėsite nemokamai atlikti pavedimus į Lietuvos ir Europos SEPA šalių bankus. Į daugelį jų akimirksniu. Visa tai įgalinta labai patogioje internetinėje bankininkystėje su 24/7 gyvų klientų aptarnavimu. Greitai pasirodys ir aplikacija. Ai, ir atsukam truputėlį. Virtualias ir fizinės Visa debetinės korteles. Gali būti, kad aš praeito epizodo komentaruose šiek tiek truputį netyčia išsidaviau, kad Bankera tapo ir Mastercard tinklo nariais. Vaizdo įrašo, kaip lengvai užsisakyti Bankera mokėjimų kortelę, rasite štai čia, o registracijos nuoroda šio epizodo prašymo pačiame viršuje. Pagrindinis šiandienos reportažas. Praeitą savaitę į internetą išplaukė kelios nuotraukos iš Liepos mėnesį pasirodysiančio kosminio krepšinio filmo tęsinio Kosminis krepšinis 2 – naujasis palikimas, kuriame pagrindinį vaidmenį atliks krepšinio superžvaigždė LeBronas Jamesas. Viena iš tų nuotraukų sukėlė milžinišką pasipiktinimo bangą ir tai yra ši. Esą internautai labai nepatenkinti režisieriaus sprendimu perpiešti triušytę Lolą, mat pirmajame filme ji buvo pateikta per daug seksualiai. Aš kartu įsivaizduoju tokį bačiulį sėdintį savo mamos namų Rusijoje ir piktai visur komentuojantį. Lola buvo per daug seksuali, tarsi Betės Boop ir Jessicos Rabbit mišinys. Jo, Jessica Rabbit buvo kažkas tokio mums mažiems berniukams. Tai nebūtų politiškai korektiškai, juk tai vaikų filmas, kodėl jų turėtų būti su palaidine aukščiau bambos. Režisierius taip pat pridėjo. Dabar 2021 metai labai svarbu atspindėti stiprių gabių moterų personažų autentiškumą. Žiūrėkit, nepopuliari nuomonė. Man čia Lola vis tiek atrodo hot. Taip man 29. Iš karto atsiprašau, sumelavau, dėl to, kad tiesiog nepasižiūrėjau sutarčių teisingai. Čezo dėžės už memus dovanosiu ne šio epizodo metu, o kito. Šį epizodą mes kaip visada turime labai daug monetų. Nenumaldomai artėjame prie 27 tūkstančių prenumeratorių. Labai labai smagu. Aš esu labai labai užkimęs, tai gal tiek nežvėksiu, kiek įprastai, bet tai nereiškia, jog jūsų memas yra prastesnis ar kad mano nuotaika yra kažkokia prasta ar dar kažką. 63 kamoliukas. Pradžia. Kai darželė gavai obolių skonio saldainį, o tavo draugas nori mainytis, nes gavo apelsinų skonį. Good morning, guten morgen, buongiorno. Gyvenk viltim, kol skleidžiasi alyvos, kol širdie pavasario šviesa. Gražios dienelės. Grybau gėrė, grybau pyko, grybau mąstė, grybau skaitė. Nausėda, sakiau, kad šitas memų formatas yra mirštantis, bet ne, visgi tikrai dar yra ką veikti. Kai draugas pavaišino vaflinėmis lazdelėmis, taip, taip, taip. O vis dar aktualus šitas, aš galvau, kad čia yra mano vaikystės dalykas. Davai peticiją sugražinti siestą, gal galėtume... Gal galėtumėte labai prašau grįžti. Aš dabar pasakysiu turbūt labai kontroversišką nuomonę sprendžiant iš teigiamo atsiliepimų skaičiaus, bet aš niekada nebuvau siestos fanas. Aš greičiau sukursiu peticiją jo sureliui, negu aš sukursiu peticiją siestai, sorry. Kai ramini broli, kuris nuo tavęs gavo p***. Sakiau, kad tikrai turėsim rimkenzo ir viršilos memų, labai gerai. Rožės raudonos, naujos vakcinos papildo rinką. Indijos specialiais peiliais apginkluotas peštinių gaidys nužudė šeimenį. Jeigu teritorijos ekspansija būtų olimpinis sportas. Vytauto didžiojo spydau kažkaip kabo įtartinai per žemai, bet okei. Okay. Kas galėjo pagalvoti? Daft Punk nusiemė kaukės, iš tiesų tai Žvagulis ir Mamontovas. Skirybos nėra lengvas procesas, prašom. Jisai atsakė. Mamen, Andrius Mamontovas atsakė į memą. Mama, ar gali nupirkti Cruella de Vil? Ne, mes turime Cruella de Vil namie. Cruella de Vil namie. Drawstring from the hoodie.
Mm-hmm. Next, cut along the middle of the sweatshirt just above where the pockets are. Mm-hmm. Go ahead and puncture two little holes at the face of the fabric so that you can string the drawstring through it. Okay. This may take a minute. Flip it upside down and you're done. Uh-huh. Introducing Red Hoodie 2.0. Holy cow! Talk about going drafted fast. Ok, gauni auksinį apdovanojimą už nuostabų rankdarbį. Sureliai yra dievo dovana. Aš nieko nesuprantu. Sureliai yra dievo dovana. Kas čia? O dieve, kaip jūs užknisot su šitą nesąmonę, eikit šikt. Dar komentaras, tikiuosi, kad Demiko greitai supras, tai aišku, kad aš nesuprasiu tokio dalyko greitai. Aš daug akivaizdesnių memų nesuprantu taip greitai. Eneba, koks jūsų šūkis, Fantazijos LT, nenustok žaisti. Du didžiausi visko rėmėjai šiuo metu, Eneba ir Fantazijos LT. Pagirio stiklinio vandens išgirdu. Klasiokas, ar gali duoti nusirašyti namų darbus? Aš jo, tik padaryk, kad netrodytų, jog nusirašiai klasiokas. Kažkada jau daug seniau kažkas rašė, kai TV3 tik pristatė šitą naują logotipą, kad truputėlį McDonald's, truputėlį Netflix. Atsakymas, mytyba, namų darbas, numeris vienas. Labas vakaras, lentelė užpildyta puikiausiai, ačiū, šaunuolis, rašau du. Tikėkime, kad jinai suklydo tik šitą meilę. Plytelių dėjimas visą parą kaina pagal kvadratus. Kvadratus medžiagos jūsų. Kai su draugeliu jau nebeatlaikot ir nusminga šitą Instagram'ą mačiau. Pastarųjų trijų didžių kovų pralaimėtojai. Kai padarius 10 atsilenkimų, neatsiranda sixpack. Aš kas kart, kai sportuoju, tai dažniausiai vyksta kartą į savaitę, ir lygiai taip pat dėl to paties nustembu. Kažkodėl aš to tikrai nesitikėjau. Ok, labai patiko. Nors ir čia yra turbūt reaplaudas kažkino, aš tikrai duosiu auksinį apdovanojimą. Because it made me laugh. Nereikia mums Mr. Beast, Valinskas tai padarė pirmasis. Yes, taip, va, čia yra labai labai kokybiškas memas. Iš tikrųjų duosiu už šitą netgi apdovanojimą. Kai surandi keletą litų tvarkydamas namus, you're as beautiful as the day I lost you. Kai Demiko žiūri savo video, taigi šitas jau buvo, what the fuck. Kai Demiko žiūri savo video. Biški senas, bet su eis. Visiškai teisingai, dabar taip, vienas didelis, milžiniškas... Dėk. Ne, bet auksinį tai tikrai gauni. Labai gerai. Gerai, nu, tu auksinį tai irgi tikrai gauni. Kai pasiskiri save minius... O dieve, dabar jie kels dar kartą. Tiesiog mane duchina. Tiesiog mane duchina, o aš to nesuprantu. Sriuba, tu manęs negali nugalėti. Aš žinau, bet jis gali grėti. Kaip per anksti pradėti džiaugtis. Mokytoja, sveikinu, gauni 10. Aš įkaupimai. Man atrodo, nėra man tai buvę. Net įkaupimai 10 negaudau. O jezu, vėl šitas formatas. Veryga, Vetalinas, Veminskas, Vevilnius, Vemaskva. Super, super. Kai gauni pranešimą, kad tavo siuntinys jau Lietuvoje. Demiko šiandienos rėmė... Beje, aš jūsų absoliučiai visiškai nei kiek nekaltinu. Jeigu jums atrodo, kad epizodo partneris yra nei kiek neaktualus, tiesiog naudokitės rodiklytėm. Kiekvienas rodiklės paspaudimas kiek ten praskipina 5 ar 10 ar 15 sekundžių. Tiesiog naudokitės įrankiais, kuriuos jums suteikia pats YouTube'as. Geras memas. Psichologas, ką jie tau padarė? Aš... Lupo. Aš daug akivaizdesnių memų nesuprantu taip greitai. Dragūnas, driftūnas, atblūnas. O, dieve. Dėžavų. Rimtai, žiauriai geras. Plačia, Trunksas prieš ką kovojo? Prieš Fryzo tėvą? Kai paklausė, kiek raundų atlaikysi. It was at this moment that he knew. He fucked up. Yes, visiškai teisingai. Taip, taip, taip. 100 kartų taip. Leidai, buvo fire. Oi, tie drabužiai. Mano drabužiai dieną. Ir būtent dėl to man savo drabužio ant kėdės Gabrielė neleidžia laikyti.
Priminimas studentams visada išsijungti mikrofoną. Tai šito atveju mes... Per padavų na** tą paskaitėlę dar 5 minutės gyvenimo išvaščių, va tiesiog atveju. Klausyk širdelė, tu nešvaistyk savo gyvenimo ir ten tų ant 3 raidžių nesintinėk, gerai? Jo. Nu gerai, paskui aš atsisuksiu įrašą, pasižiūrėsiu, kas ten tokį gyvenimą švaisto. Aik tu savo, okei. Okay. Gata Lietuva. Vadovanojo auksinį. Labai geras montažas, labai patiko. Beje, tik visai nesineigi šitas memas apskritai atsirado. Prisiminiau, ant kiek geras yra šitas GTA 4 gabalas. Nu tikrai, žiauriai geras gabalas. Nesimpatizuoju Loganui, bet žiauriai panašus. Mama, ar gali nupirkti Loganą Polą? Ne, mes turim Loganą Polą namie. Loganas Polas namie. O, rimtai. Rimtai labai panašus. Nu, būtent vat šitam stop kadre tikrai labai panašus. Lygitas pats, nesimpatizuoju, bet pritariu panašus. Kaip skirtingi prezidentai į mašotus. Koks geras memas. Kaip ir muzikos pamoką visi dainuoja, tu tiesiog nori kakų. We can meet again somewhere, somewhere far away from here. We never... What? Kai tavo girtas dėdė bando pritapti prie jaunimo. O jezau, nu Andriau, ką jau čia... Ir nori tik to, ką filmat. A, jūs parodysit šitą, ar ne? Parodysit? Gerai, Andriau, nusiramink. Mama, gal galim nusipirkti Ellen? Ne, turim Ellen namie, Ellen... Kaip Olegas Šurajevas sugeba būti kartu panašus ir į Ellen, ir į Loganą Polą? Lenkija užsimojo drausti ne tik abortus, visuomeninė organizacija sieks stabdyti skyrybą. Jie evoliucionuoja tik atbulom. Šitas žvėris tikriausiai klausosi kažkokio death metal ar kažko panašaus. Margarita, margarita. Aš beje, kai sportuodavo sporto klube, klausydavos 80-ųjų playlisto. Kai turi geležies trūkumą ir staigiai atsistoji. Biškia palpės buvau. Šiandienos orus pristato už antivalstybinę veiklą teistas, žydus ir homoseksualus viešai niekinės ir neapykantą skatinės, bei melagingą informaciją skleidęs Kremliaus šalininkas ir šiaip šlykštus šunsnukis Vaidas Lėkstutis. Taigi, Vaidai, kokia situacija už lango? Sveiki, mėlėjai. Už manęs matote tirpstantį sniegą. Ačiū padugne, dėkoju jums uždėmesi, mėly žiūrovai, ir sustiksime jau kitoje STT laidoje.